Štai ir vėl atėjo ta diena, kai Punsko kovo 11-osios licėjus išleidžia į pasaulį būrį gražių jaunuolių. Labai greitai praėjo 3 metai, kada mes kartu dirbome, kartais gal šiek tiek susipykdavome, bet dažniau džiaugiamės jumis, labai dažnai didžiuodavomės. Tikiuosi, kad ir jūs prisiminsit ne vieną džiaugsmo akimirką, kurią patyrėte licėjoje. Aš linkėčiau, kad jūs būtut didžiulių laivų kapitonai, kur drąsiai, be jokių pavojų, plauktut vandenynų, pasiektut savo uostą ir sutiktiems žmonėms jūs būtų tokie geri, kokie buvot man geri. Thank you.
trejus metus mes susipažinome, susigyvenome tarsi šeima. Kartu mokėmės, džiaugiamės, liūdėjome, pasipykdavome, kai reikėdavo. Neužmiršime mūsų puikių išvykų, žygių, gimtadienių, kartu ruoštų mokyklinių renginių, kartu išgyventų skausmų, ilgai spręstų problemų. Šiandien visi pasakė, kad ši diena tai yra jūsų didelė šventė. Šventė, kurią prisiminsite tikrai visą gyvenimą. Savo rankose iš didžiai laikote mūsų mokyklos, Kunsko kovo 11 licėjaus, baigimo pažymėjimus. Jūsų akyse maždaug šiek tiek liūdesio, bet gal pagrindiniai matau džiaugsmą ir pasitenkinimą, nes suprantate, kad sėkmingai užbaigėte vieną iš svarbiausių savo gyvenimo etapų. Tos ratuotos, pripildytos darbų, svajonių ir rimties. Kasdien tarsi atakom tu eini kovoti už šviesą gėrį žmogų ateities.